atvykę į mano dar vieną rūbų holą. Tai šį kartą yra Primarkas, nes nesenai buvau Primarke ir galvojau, kad reikia padaryti tokį video. Tikrai į Primarką nejau, kad nufilmuoti šitą video, nuėjau į Primarką dėl to, kad aš tenais nebuvau labai ilgą laiką, nieko savo nesu iš tikro pirkusi. Apie kokius gal metus laiko, ta prasme, kad nueiti ir apsipirkti rūbų. Gerai, meluoju, buvau Top Shop'e. Top Shop'e apsipirkau, išleidau 150 ir turbūt, kas sekate mane Instagram'e, tikrai matėte, ką nusipirkau. Tai šiandieną grįžtu su Primarko holu ir turiu tokius du maišelius čia. Vienas yra gan sunkokas, tai gerai, pradėsime nuo Primarko holo ir jeigu jums tokie video patinka, nepamirškite paspausti laiką, palikti man komentarų ir be to aš dabar parodysiu viską, ką nusipirkau ir tada gale video pamatysite, kaip viskas atrodo ant mane. Pirmiausias dalykas, kas yra mano tašėje, Primarko tašėje, tai yra šita tašytė, juoda paprasta tašė. Ir kas man labai patiko, kad va turi tokią detalę, tai kažkaip tai ta tašė atrodo žymiai geriau, gražiau ir negu su tokiu paprastu, nes jeigu būtų tik tai tas, aš abejoju, kad būčiau paėmusi, nors ir kainavo man šitą tašę tik tai 3 svarus, o prieš tai yra kainavusi 8. Tai čia buvo nukainuota. Tai tokia paprasta juoda tašytė. Toliau savo pasiėmiau už tai va tokius žiedus. Jų yra gan labai daug, tai čia visiems pirštam. Ir aš juos pasiėmiau tik dėl to, kad nuotraukom atrodytų geriau, nes jie nėra tikri, nėra tikras sidabras, tai pirštai, aišku, būna juodi nuo tų šitų žiedelių. Ir kainavo tik tai 3 svarai, kas nėra brangu, vienam kartui bus gerai. Toliau pasiėmiau, aš iš Primarko visada perku akinius. Nežinau, esu gavusi akinių iš kompanijų nemokamai pareklamuoti ir taip toliau, bet jeigu aš pati perku akinius, tai aš nemėgstu išleisti labai daug ant tų akinių, tai aš nueinu į Primarką ir pasiėmu iš ten, nes kiekvienais metais, prieš ateinant pavasarį, vasarį, visada atsiranda daug akinukų, visokiausios stiliaus, netgi tokios stiliaus, pavyzdžiui, kokia yra dabar mada. Tai kas labai šaunu, tai galite nusipirkti labai pigių akinukų, tai aš pasiėmiau šitokius akinius. Man jie patiko, kad jie yra tokie dideli ir nuotraukom atrodo gan gerai ir kainavo tik tai 2 svarus, kas yra tikrai pigu ir, žinote, akiniai sulūžta arba pametate juos, tai bent jau aš taip darau visada, palieku belekur ir pametu savo akinius, tai man jų niekada bus ne per mažai. Toliau kelnaitės. Tada pasiėmiau už svarą 50 tokį diffuserį, jeigu matote, už manęs aš turiu tokį vieną jau nusipirkus. Aš pamačiau šituos batus, jie iš tikro, aš kiek Instagram'e žiūriu merginas, tai yra labai tokia nemoku šnekėti, yra gan tokie populiarūs nuotraukom ir priderinti prie bet ko ir šitas netgi toks batų stilius, kaip sakoma, kaubojiški batai. Tai jie buvo iš tikrųjų 16 svarų, bet nukainuota iki 7, tai galvojau, kodėlgi nepasiėmus, bet to buvo tik tai viena mano išmera likusi, tai tikrai pagrebiau tiks prie bet kokio tai outfito, prie džinsų, prie suknelės, prie sijono, tai tikrai geras pirkinukas ir tik tai 7 svarų. Iš tikrųjų, Primarke, ta prasme, buvo labai daug akcijų. Nežinau, dėl to, kad turbūt dabar jie kaip kitas sezonas ateina, tai jie jau išleido savo visus tuos maudimukus, akinukus, pliažai visokius dalykus, tai dabar visi tokie, kas buvo žiemos laike, dabar viskas yra labai pigu. Tai pavyzdžiui, va šitas, čia yra toksai denim tokia suknelė, užtrauktukas gale ir tikrai labai daug kompanijų matysite, kad jas pardavinėja ir kad jos yra tikrai populiarios dar šiuo metu netgi. Tai atspėkite, kiek kainavo man. Tik tai 2 svarus, o prieš tai kainavo 5 ir pažiūrėkime, kokia kaina buvo prieš tai dar. O, gaila nuplėčiau. 13 svarų, tai įsivaizduokite, buvo 13 svarų, o aš nusipirkau už 2 svarus dabar. Ir galėsiu tikrai atrodys gerai, galima ir vasarai, ir žiemai nešioti. Tikrai nuo jūsų priklauso, nuo Primarkas, kažkas tai wow. Ta prasme, šiais laikais jau seniau Primarkas buvo tikrai nieko gero ir tenais tik tai ateiti papigiai kelias maikutės pasimti galėdavau, ar ten lemenuką kokį, ar kelnaitės ir taip toliau. Bet dabar Primarkas tikrai pakeitė savo visą tą stilių, kas yra labai super, jie
tikrai, ta prasme, žiūri, ką kiti pardavinėja, ką nešioja, kas dabar stiliuje ir tu rasi viską tą patį Primarke. Tikrai be abejonės. Tai dabar Primarke yra labai daug tokių džempų, ten kelnių, ten matšin, visokiausių spalvų. Tai kai pamačiau šituos, pagrėbiau iš karto galvoju, kai faniai bus tiesiog, kai nenori kažko ten apsirengti, belė ką užsidėt gali ir gražiai dar atrodys. Tai pasiėmiau šitokius kelnes šitokias žiauriai man patiko spalva ir jos kainavo tik tai 5 svarus. Kodėlgi ne, ta prasme, gerai, išplausi kelis kartus ir viskas bus, bet čia tik tai 5 svarai, negaila. Ir prie šitų kelnių ėjau, derinau, žiūrėjau, ar tinka ar netinka spalvos ir radau šitą megztinį, tai galvojau, kodėlgi nepaėmusi. Ir pasiėmiau biškį XS, o kelnes pasiėmiau 2XS, nes man patinka megztiniai labiau tokie didesni, tai pasiėmiau tokį megztinuką ir parašyta New Beginnings. Tikrai fainas megztinukas, kiekvienai dienai po namus ar netgi kažkur tai į miestą gali greitai išlėkti. Ta prasme, man tokie rūbeliai labai patinka, kas matšina visada. Tai jeigu aš kažką tokio pamatau ir pigiai, tikrai pasimsiu. Toliau turime, Primarko triusikėliai. Turbūt ne viena aš, kas einate į Primarką ir pasiėmate šituos triusikus, nes kelnaitės, gerai, kelnaitės sakome, pasiėmate šitas kelnaitės, nes jos yra tikrai kokybiškos, 5 svarai, bet to už šitas 3 poras, tai gaunate 2 juodas ir 1 baltas. Man tai šita medžiaga tokia gera, kad, nežinau, šitos kelnaitės tikrai pačios geriausios Primarke. Ir aš žinau, kad aš neklystu, ką sakau. Toliau, šita suknelė. Dabar madoje yra šitie visokiausi vėl burbuliukai ant rūbelių. Tai kai radau šitą suknelę, jinai yra gan ilga, tikrai ilgesnė negu iki kelėnų, ta prasme beveik iki kojų man, nes aš esu gan mažutė. Ir čia yra toksai diržiukas per vidurių užsiriša. Ir atspėkite, kiek jinai kainavo. Ta prasme, buvo nukainuota, čia rašo 10, aš mokėjau tik tai 5 svarus, o kainavo iš tikro 18 svarų. Nežinau, kodėl jinai buvo nukainuota, aš tiesiog žiūrėjau, ar yra kažkur gal suplyšę, ar ne, bet tiesiog buvo tarp suknelių ir buvo nukainuota. Tai pasiėmiau, nes prie tokių didelių juodų batų tikrai labai gražiai atrodys, prie tų tokių kerzinių batų. Tai super pirkinukas. Toliau ieškojau pižamų. Ir įsivaizduokite, prie pižamų aš radau šitokią maikutę. Tai galvoju, blemba, miegoti su ją tikrai neisiu, bet prie vasarai, prie kažkokių tai šortų, prie džinsų galime užsidėti tokią maikutę. Ir net pasakysite, kad čia yra pižaminė maikutė, pasižiūrėkite, žiauriai gerai atrodo. Ir labai gera kokybė, kas svarbiausia, ir kainavo tik tai 3 svarus. Galvojau, eisiu dar pasimsiu kelias tokias vasarai, kol dar neišpirko, nes mačiau yra žalia tokia, juoda ir pilka. Tai pasimsiu turbūt dar kelias baltas ir juodas, tai vasarai tikrai bus puikiai. O kas visada perku Primarke, tai liemenukus visokius, nes jie pigiai kainuoja, jie susinešioja labai greitai ir aš nemėgstu nešioti liemenukus labai ilgai, tai aš jos dažniausiai panešioju, išplaunu kelis kartus ir išmetu. Tai šitas mano, ta prasme, topinis, aš visada perku jį. Tiesiog paprastas baltas liemenukas ir kainavo tik tai 2 svarai. Tai you can't go wrong with that. Toliau pasiėmiau pėdkelnes, nes aš, kur rodžiau sukneles, galvojau, dabar yra šalta, tai užsidėjus pėdkelnes ir kažką po apačią, tas denim sukneles, kur rodžiau, tikrai reikia pėdkelnių, tai dar yra šalta, tai pasiėmiau kelias pėdkelnes, jos kainavo tik 3 svarus ir čia yra kiek porų, 3 porų. Iš tikrųjų nebuvo labai daug, aš labai norėjau tokios juodos golfytės, čia yra gan plona golfytė, su tokiu mažu kakliuku, aš seniau esu nusipirkusi su ilgesniu kaklu, bet šiuo metu tokių nebepardavinėjau, tai pasiėmiau šitą baltą. Čia rašo 5 svarai, bet aš tikrai esu tikra, kad aš tik tai mokėjau apie 2 ar 3 svarus. Tai tiesiog paprasta golfytė, gali prie bet ko priderinti. Matėte, aš jau rodžiau tokią suknelę, bet čia yra biški kitokios stiliaus. Tai priekyje, kaip matote, yra tokia guma ir yra, aišku, čia tokie ir tada užtrauktukas yra žymiai trumpesnis. Ir taip, tikra džinsinė suknelė, labai man faina ir pasiėmiau ją tik tai dėl to, kad jinai buvo labai pigi. 3 svarai kainavo iš 15 svarų. Tai labai daug akcijų buvo Primarke, tai aš žiūrėjau, kas pigų, kad neišleisti labai daug, nes aš
rūbus mėgstu užsidėti ir vieną kartą ir daugiau nebenešioju. Nu, aš esu toks žmogus, nežinau kaip jūs, bet aš nemėgstu nešioti tų pačių rūbų kiekvieną dieną. Toliau paėmiau grynai tokią pat džinsinę suknelę, tik tai mėlyną, nes kainavo 3 svarus irgi. Tai žiūrėjau, gera kokybė, nieko, jom nėra grinai prasto ir labai daug jų buvo ir visos po 3, ten po 2 svarus kainavo. Tai vasarai, žiemos laikų, su golfyte, pavyzdžiui, ir pėdkelniam tikrai labai gerai atrodys. Ir be to dabar yra dar madoje džinsinė suknelė, džinsai niekada iš mados neišeina, tai yra tikrai madoje. Toliau pasiėmiau Primarke, yra džinsų kolekcija nauja, tai aš pasiėmiau šitos juodus paprastus džinsus, man tiesiog reikia paprastų džinsų, kad kiekvienai dienai kažkur tai užsidėti, kai nenoriu kažko ten ypatingo rengtis. Pasiėmiau 6 išmerą ir rašo, kad čia yra Shape in Super High Waist Skinny. Tai tikrai jie yra gan ilgoki ir labai aptempti džinsai ir labai tampusi. Tai tikrai, bet kokiai figūrai šitie džinsai labai super atrodytų ir jie kainavo, jeigu neklystu, apie 10 svarų, o gal biškį ir daugiau. Ne, 10 svarų kainavo, tai 10 svarų šitie džinsai, labai gera kokybė, tik tai aišku, jie dabar matosi, kad čia pelėsi, bet aš visada iš Primarko prisiperku tų roulingų ir man labai greitai viskas nusijama nuo juodų rūbų. Grinai tokia pat golfytė, kur rodžiau prieš tai, tik balta, tik pilka, atrodo, kad jinai yra geresnės kokybės. Nežinau, ar čia skiriasi kokia spalva, ar čia kitokia medžiaga, net neįsivaizduoju, bet pasiėmiau tokią pat grinai golfytę ir, kaip ir sakiau, 3 svarai kainavo, taip, nebuvo po 5 svarus, nes jeigu būtų po 5 svarus, aš tikrai būčiau neėmusi. Tačiau niekada Primarke nesu mačiusi šitokių liemenukų, kurie turi